Visų pirma, atėjome šitas rungtynės po sunkių treniruočių. Dar ir vakar turėjom sunkią treniruotę, ko sezono metu dažnai nedarom. Prieš rungtynės būna lengvesnės treniruotės, taip kad komanda gerai tokiam lengvam nuovargio fone atžaidė su geru kontaktu, su geru intensyvumu ir kažkiek ir pernai metų veidas išlindo, laimėjom kelias atkarpas, pradant gerą gynybą. Taip kad gynyba buvo visai nebloga, energija buvo visai nebloga, palyginus kokia turėjo būti pasakių treniruočių. Na, polime kažkur galbūt dar galėjo kamuolys suvaikščioti, gal galėjom geresnius sprendimus priimti, bet šitoj sezono daly ir dar tas nėra aktualu, dar šitą išgrynysim, taip kad gera kovinga pergalė. Ketvirtame kelinyje pirmoje pusėje buvo šiek tiek sustoję, ar tai galima kažkokiu paaiškinti minimaliu atsipalaidavimu, ar kažkokie buvo kiti dalykai, kurie galbūt kelia kažkokį nerimą? Ne, kol kas nerimo nieks nekelia. Paprasčiausiai gal atėjo toks rungtynių lūžis, kur gal šiek tiek ir pasijauti tos treniruotės, kurias kelias dienas sunkiai dirbom. Taip kad kažkiek buvo sustojimas, bet dėka geros gynybos išlaikėm persvarą ir laimėjom rungtynės. Praėjusiame sezone Dovis Giedraitis sezoną pradėjo traumuotas, negalėjo žaisti, bet dabar jis sveikas. Ta gynėjų rotacija yra pilna su Nazu. Kaip jums pačiam ta gynėjų rotacija, tų duetų dėliojimas aikštėje, tas toks malonus galvos skausmas atsirenkant, kaip kiekvienas duetas atrodo aikštėje? Mes dar ieškam ryšių, ieškam, kas geriau prie ko tinka ir net kokioje pozicijoje žaidžia. Šiaip siek šio laikiniam krepšiniu yra geriau turėti tų vadinamų daugiau žmonių, kurie gali žaisti su kamuliu, ball handleriu. Taip kad šiandien taip pat ir tegul tas toks malonus galvos skausmas išlieka. Jau sekmadienį pirmos oficialios sezono rungtynės su Gargždais. Kokiam lygyje dabar jaučiate, kad yra jūsų komandos žaidimas, kuriame norite, kad būtų? Be abejo, 100% dar nėra ir neturi būti. Tai po truputį viską gerinsim, tiek tarpusavį ryšius, tiek polimą, tiek gynybą. Ir į pirmas rungtynės dar tikrai neįeisim 100%, bet kreivi kyla link viršaus ir tikimės, kad tokio gera koncentracija, gerų kontaktų lygių tas pirmas rungtynės laimėsim. Rungtynės vyks jūsų gimtuosiuose kraštuose. Tikitės jūsų gerbėjų palaikymo Klaipėdoje? Na, pirmas rungtynės visada įdomios, visi nori pamatyti pasikeitusi Žalgirį. Įdomu, kiek Gargždų fanų susirinksi Klaipėdą, bet manau, kad turėtų susirinkti nemažai žiūrovų, o nuo to tik tai smagiau.